Sveiki, brangieji! Na ką, ir aš pas jūsų ateinu šiandieną su antruoju svaboksa video. Šis svaboksas antrasis, mano, kaip sakant, yra už 30 svarų sumą, tačiau kaip pas mane yra eurai, tai čia būtų virš 40 eurų kažkur, nes su mergina, su kuria mainiausi, dariau svaboksą, jinai gyvena Anglijoje, todėl darėme, kaip sakant, už 30 svarų, tai kaip sakiau, tai būtų virš 40 eurų. Na ką, šio svabokso aš be galo laukiau. Tiesiog jis atėjo man pirmadienį, šiandien yra trečiadienis. Tačiau aš, kaip tokia užsijėmus esu, dabar prasidėjo mokslai man čia savaitę, lankau kursus vietiniam koledže. Na, vienu žodžiu, esu labai užsijėmus, tai neturėjau laiko pasimti šio svabokso, kaip sakant. Tai tik sugebėjau pasimti šiandieną. Tai va, jis yra tokioje baltoje dėžutėje, čia vat buvo šiek tiek įplyšę, kai jau gavau, tiesiog vat taip. Na ką, tikiuosi, nieko daug nekalbu, o bandau išlupti. Na, ką, lupame. Nors čia reikėjo gal pasimti kokias žirklės, bet nepasėmiau. Na, jeigu ką, naičiu pasimti. Na, kad lengvai išsilupo visai. Va, čia taip. Wow, koksai grožis, tokiame va papirėje. Dėžutė tai didoka, pažiūrėkit. Palyginus su pirmąją dėžutę, tai gavau, nežinau, gal 5 kartus ar 6 mažesnė už šią. O šią tai didelę gavau, nežinau, faina. Bet nėra tokia sunki, iš tikrųjų, nėra sunki. Bet tarška kažkas. Aš labai laukiu vieno dalyko, kurio aš prašiau šios merginos. Na, jums dabar neišduosiu paslapties, ko aš jos prašiau, bet jeigu aš gausiu tą dalyką, ko aš jos prašiau, tai aš labai būsiu patenkinta, labai laiminga. Dėl to šio svaboks aš be galo laukiu, nes tokio vieną dalyką užsiprašiau, tai kurį esu turėjus labai senai. Nu, prieš 2-3 metus. Tai to dalyko daugiau nebeturiu, tai aš jos paprašiau. Ir tikiuosi, jinai man jį nupirko, o gal ir ne, nežinau dar. Na, tiesiog plėšiu. Vau, na, čia toliau turime paprastą dėžę, kaip nuo batų kažkas tokio panašaus, ar nuo ko čia. Na, taip čia kaip būtų dėžė nuo batų. Na, visai gerai, nes aš irgi iš tikrųjų svaboksus, svarbiausia va į gražų popierių yra įvinioti. Ir visai gerai, nes pavyzdžiui, pirkti, pas mus dabar yra tokia parduotuvė atsidariusi, kur galima nusipirkti dėžutes už 3-4 eurus. Tai dar čia nebrangiai, bet dėžutė būtų per pusę mažesnė už 4 eurus. Tai jeigu, o tai tokia dydžio dėžutė, be 8, be 10 eurų, čia pigiausia atveju, nenupirktum gražios, ta prasme, dėžutės, kur atsidaro, užsidaro su kokiais raštais, su rutuliukais ar su kom. Taigi 10 eurų mokėti vien už dėžutę, tai aš nemanau, kad yra ten per daug verta, nebent ten, nežinau, už mažytę, ten porą eurų, 3, gal ir negaila sumokėti. Na, kaip sakau, nebent kokia ypatinga proga, ar labai ypatinga žmogus, ar, na, nežinau. Arba paprasčiausiai būna taip susitariant, kad siunčiama į gražias dėžutes. Nes, nu, tiesiog. Na ką. Vau. Atidariau dėžutę ir matau Victoria's Secret, nes taip, tos dalykos, kurio aš laukiu, yra iš Victoria's Secret. Oh my god, yra maišelį. Turiu. Neįsivaizduojat mano širdis, kaip džiaugės. Aš turbūt tokia, crazy atrodau dabar iš viso. Na, vienu žodžiu, žinot, nes matot mano pirmą įspūdį, tai aš visą laiką tokia emocinga esu, tai negaliu sulaikyti. Na ką, šį maišelį paliekam paskui, dabar aš matau čia kampe, čia tokį mažesnį, tai gal traukiam tą mažesnį pirmiausiai. Vau, čia kaip dvigubai, aš negaliu. Koks fainas popierius, iš tikrųjų, pažiūrėkit, koks kainuolis popieriukas. Vau, labai fainas, toks šviesiai rožinis, toks tai su auksinėm gėlytėm, vau, super. Na, fainai, negaliu. Bandome pakuoti.
Kas čia bus, kas čia bus? O, koksai fainuolis tušinukas. Man į mokyklą kaip tik bus šis tušinukas. Pažiūrėkit, koks tai luxury pen. Vau, koks tušinukas. Koks fainas. Neįsivaizduoju. Oi, tu Ernesta. Negaliu. Jau pirmą dovanėlį, jau ant tiek nuostabi šakės. Su bantuku ir rožinės spalvos. Aš nežodžiu. Aš esu be žodžių. Tai pasisuka. Matas, kad galiukas toks toras, kad bus patogu rašyti. Nežinau, gal nefokusuoja. Matote galiuką tokį ir va tušinukas. Koksai fainas. Taip užsisuka, atsisuka. Koks fainas. Oi, na nežinau, kaip faina, žiauriai rašysiu. Jau rytoj nešiosiu kursus į mokyklą, rašysiu jau. Vau, ir dėžutė fainutė tokia luxury pen. O čia kažkas. Knygutė, aš iš tikrųjų taip galvoju, ar čia tik nebus knygutė kartu su tušinuku. Bet kokia knygutė. Vaikeli, pažiūrėkit, kokios rožės. Wow, kokios rožės. Nu, jėtų. Planuoklis, planeris, kaip sakant. Nu, koks fainumas. Ir čia 16 metų. Wow. Nu, aš nežinau. Kaip gerai viską iš tikrųjų apgalvoji tu ir nesą. Nu, žiauriai fainai. Skaitykit, metų planuoklis yra, va. Tai vat, aš ne, man, a man tiesiog aš neturiu žado. Aš esu be žado likus. Labai fainas planuoklis, pažiūrėkit, koks fainutis 16 metų. Ypač kaip dabar einu į mokyklą, tai man superinis dalykas, tokios gėlės. Ir čia viską užsirašyti, man kokią dieną ten į mokyklą, kada vaikus saugau, kada į darbą, čia viską. Super. Nu, kokie reikalai užsirašyti. Oh, juostelė yra, va, super. Aš užrašų knygučių turėjau, bet planuoklio aš neturėjau. Nu. Ir kas svarbiausias, su Ernesta mes net nekalbėjome, kad čia planuoklio man reikėtų ar kažką, va, jinai pati dėjo ir man labai labai reikalingas dalykas, na. O kiek čia te liko jau, kai tu kalėdų, iki naujų metų, tiek ir te liko, čia porą mėnesių gerų. Ir viskas, na super, rūžava planuoklis, rūžavas va tušinukas kaip tik, na super. Aš turbūt jau 100 kartų pasakiau super. Na ką, judame toliau. Na kągi, trauk iš į maišą ir ši dėžė lieka tuštutėlė. Na kągi, maišelis, o maišelis atrodo štai taip. Na kągi, šio maišelio trauk iš į tokį, kuris man labai krenta iš kart į akį ir kvepia man čia kažkaip kažkas. Kvepia kažkuom, nežinau kuom. Kažkom kvepia man viskas čia, bet nežinau kuo. Ar kvepalais kažkokiu švelniu saldžiu aromatu. Na kągi, dabar bandau šį pakuoti pakuoklę. Kas čia minkšta, kažkas labai minkšta. Ai, kojinytės. Nu tu, Ernesta. Tu žinok, irgi gausi nuo manęs kojinės. Kaip žinodamos, apsimainėm vienu žodžiu. Aš tau kojinės, tu man kojinės. Nes ruduo, nu rožinės, aš tau išsiunčiau, palauk. Šviesiai rožinės ir baltas, tokias blizgančias. Jėtiau, nu. Pažiūrėkit, koks mielumas kojinyčių. Man kojinių niekada nebus per daug, nes aš mėgstu ypač tokias fluffy, tokias švelnes, va dabar rudenės. O jie tu po dvi poras galiu apsimauti. Tokios fainos, negaliu. Man patinka apsimaunu, ypač į vakarę pižamytę apsimaunu, tokias šiltas kojinytės ir guliu. Labai labai jaukios fainutės, ypač tokios spalvos. Negaliu, fainu labai. Ačiū iš kojinytės. Jėtiu.
Na, dabar kažkokį, kiek daug iš tikrųjų visko, aš dabar čia žiūriu, kiek tų pakuotų, o ne, jau kiek daug visko. Taip visko supakuota daug, aš negaliu. Na, nežinau, na ką, imu, kažkas čia bus, nežinau, kažkas vandenukas kažkoks jautėsi man. O kvepia, va. Va, čia labai kvepia, gal čia viduj bus kažkas labai kvepiančio, vau. Čia tiek visko daug, todėl, jeigu šis va boksas užtruks, nežinau, gal net pusę valandos ar kiek, nežinau, gali per ilgai užtrukti. Nes aš čia taip džiaugiuosi, šokinėju visą. Kas čia bus? Victoria's Secret, oh my god, nesakau, kas čia daugiau kvepės taip skaniai, jeigu ne Victoria's Secret. O, jūs neįsivaizduojat, koks kvapas. Ir saldus, ir gaivus, ir švelnus, ir, oh my goodness. Aš noriu šaukti, kaip, aš nežinau. Va šitą dalyką aš ir norėjau, iš karto jums pasakau. Aš labai norėjau body misto, nes anksčiau... Aš buvau nusipirkusi prieš porą metų, pas mus čia, kur aš gyvenu, nėra Victoria's Secret, nebent aš į Dubliną turėčiau važiuoti. Bet aš, kai buvau pas savo tėtį Amerikoje, aš buvau nusipirkusi Victoria's Secret produktų. Ir žinoma, prieš porą metų ir jau jie pasinai pasibaigė. Ir aš visada norėjau, net internetu norėjau užsakyti, bet kažkaip vis atidėliojau. Tai dabar, vat, aš jos paklausiu, ar kur jinai gyvena, yra Victoria's Secret parduotuvė, jis pasakė, yra, tai aš iš karto sakau, labai labai norėčiau body misto. Ir va čia yra parašyta, kas čia, fragrance, čia ne body mistas, fragrance mist, tipo, na, kvapas, švelniai kvepa, kaip čia išvertus lietuviškai, kvapo mistas, taip ir išversti, taip. Raudonosios slyvos ir frezijos. Na, kai jums parodysiu, kaip čia, ar matysis gerai jums. Na, jin čia užklyjavusi yra, dabar net plėšiu, paskui aš gražiai atsiplėšiu, bet nes aš kvapo jau ir taip užuodžiu. Ir čia, va čia irgi rašo, irgi red plump ir frezė. Čia yra body losijonas, kūno losijonas. Wow, super, super. Gal čia lengviau nusijims. Aha, čia lengvai nusiplėš. Ui! Iš karto kaip šovė čia man. Kaip kvepia, neįsivaizduojat. Toks kvapas geras. Negaliu. Oi. Oi, Ernestėlė, ačiū, ačiū, ačiū. Tu pati nuostabiausia. Tikrai. Na, nežinau, esu tokia patenkinta, neįsivaizduojat kaip... Už tokias dovanas, tai šakės. Aš sakau, esu be žodžių, be žado. Oi, pasidėsiu dabar ir naudosiu. Na, nežinau, ar kiekvieną dieną naudosiu pas tokiom ypatingom progom iš tikrųjų, nes vėl neaišku, kada galėsiu įsigyti Victoria's Secret, nes super, super, super. Šakės, šakės, na ką. Man iš tikrųjų, aš dabar esu patenkinta, jau va, kas čia yra, jau nežinau, kas čia yra, bet va, pavyzdžiui, jau vien va, gavus tą tušinuką, tą knygutę ir šitus Victoria's Secret, aš esu patenkinta, man jau nieko nereikia, viskas, super. Ta prasme, jau kas dabar čia maišelėje yra, čia jau yra bonusas, mano manimu. Didžiausias bonusas. Aš nežinau. Ir man atrodo, čia tik kiek yra pridėta, aš jau net nežinau, kas čia yra, bet man atrodo, kad čia jau kaina tikrai viršyje tą 30 svarų. Čia, man atrodo, reikėjo gal keistis mums. Aš galvoju, gal aš per mažai įdėjau. Wow, kas čia, nesu tokio turėjus niekada. Happy Pampers, Soap and Glory. Soap and Glory, wow, aš nežinau, kas čia yra netgi. Tik aš žinau, kad jeigu kas Anglijoje gyvena, tikriausiai jūs jau žinote, kas čia yra, aš tai nežinau, bet kaip matau, čia kažkoks pienelis, muilas, kas čia yra. Origin Pink Rose and Bergamot Fragrance, kvapo rožės ir bergamonto,
It may be a little, but it's sure to make her one happy pumper. Aha, nu toj pasakysim. Kūno sviestas yra ir shower želis, dušo želė. Dušo želė ir kūno sviestas. Na, super, geras. O kaip čia atidaryti? Wow, čia irgi toksai jau fainas dalykas. Pažiūrėkit, taip atsidaro ir čia viduje. Nežinau, čia dabar daryti man, ar čia ką, na, atidarysim. Ai, čia neužklijuoti yra, va. Tokiam popirėlyje buvo. Ir parašyta, clean on me. Dušo želė. Va. Koksai fainas, koks mielumas, žiauriai. Tokie moteriški dalykai, iš tikrųjų, viskas taip mergaitiška, moteriška, kaip faina. O kvapai, aš neįsivaizduoju, dieviški kvapai, dieviški. Čia vat kūno sviestas yra, toks mažytis, fainas, nėra visai ten mažytis, bet šiaip mažiukas. Ir nežinau, bandysiu iškant ant rankos pasitepti, nes taip nori išbandyti. Kaip fainai. O kaip tepasi? Taip švelniai tepasi, neįsivaizduojat. Kvepia kaip skaniai, toks stiprus iš tikrųjų kvapas. Labai labai geras kvapas, labai, labai. Na, nežinau, nežinau, aš esu apšalus, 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 šakės. Negaliu. Aš... Nežinau, gal kas nors parašysit, kad atrodau šiandien kaip išprotėjus, bet ar esu išprotėjus šiandien tikriausiai tikrai. Nuo tokių dovanų aš nežinau. Čia nežinau, gal ne visi išprotėtų, bet aš viena iš tų, kurie išprotų eina. Šakės, šakės. Ačiū. Super. Super duper. Na ką. Traukiu kas papola po ranką, dabar tokį vat mažiuką, nežinau kas čia bus. Na ką, čia nieko gražiai per daug neišpakuosi, nes aš ir nelabai turiu laiko, nes tuo matau į darbą reikėjo varyti. Dav! Aš mačiau, kažkur mačiau, čia plaukų maskė, plaukų kaukė yra kažkokia. Apie ją aš paskaitysiu vėliau, čia intensive repair. Intensyviai sutaiso plaukus, ta prasme. Aš mačiau šį čia kaukę per kažkokį, ar per Justinos Klev kanalą, per kažkur, aš mačiau, kad kažkas gavo šią kaukę, ar kažką. Tiksliai, aš apie ją apie slėpimų dar nežinau, bet, būtinai išbandysiu, būtinai. Būtinai labai įdomu iš tikrųjų. Aš čia pas mūsų pirkti, pas mane pirkti nemačiau. Nesumačiusi, todėl tikrai labai bus įdomu. Na ką, toliau, irgi tokį ploną vat dalykiuką, kas čia yra. Kas čia. Kažkas blizga. O, mėginiukai. O, aš tau neįdėjau mėginukų. Kaip aš neįdėjau iš tikrųjų? Nu va. Aš tau neįdėjau mėginukų, Ernesta, nu. Dabar kažkaip negerai jaučiuosi, aš įdėjau tau tam keletą kaukį, bet neįdėjau mėginukų, nu. Šakės. Nu, bet ką dabar padarysi? Taip, čia yra mėginukai Rasa Beauty Drop. Nežinau, kas čia dar neskaitau, bet esi... Ai, veido kremas. Lietuviškai rašo veido kremas. Aha. Sausai normaliai odai. Mišriai odai. Mano oda šiaip yra mišri. Tokia va. Toliau kas čia? Maybelline Fit. Toliau. Organic skincare. Čia organiškas kažkoks kremas ar kas. Reikės paskui paskaityti. Iš Biotherm. Taip. Kremas. Uplifting, kaip sakant, pakelintis veidą, kažkas tokio čia nuo raukšlių, kažkas tokio panašaus. Įdomu, labai bus išbandyti šitą, iš tikrųjų, to jas tokio mačiusi.
Toliau, toliau, toliau. Aha, čia yra su spalva veido kremas ir nuo saulės apsaugo ir viską. 50 SPF, gan daug iš tikrųjų, gerai apsaugo nuo saulės. Na ką, padedam dabar į šonelį. Ačiū už mėginukus, labai fainučiai mėginukai iš tikrųjų. Čia šiukšlės dabar dedu, nežinau, kur čia dėti. Na ką, dar imame tokį vat ploną, žiūriu, kas čia. Kas čia, kas čia. Oi, čia nagams bus turbūt. Ja, ja, ja. Pija, stikondžiams, stikondžiams, taip, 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 taip. Dekoruoti savo kūną ir nagus. Iš tikrųjų, nebūtinai nagus. Galima čia ir prie akių ar prie antakių, nežinau, kur čia galima. Bet kur ant kūno galima juos klijuoti. Tokie, kaip sakant, deimantukai tokie. Na, fainu čia iš tikrųjų, kada pasipuošti, galima ant nagų ar kur nori. Visai pravers, visai pravers. Čia, nežinau, bandau spėti, kad čia bus nagų lakas. Spėju. Bet nežinau, kas čia bus. Gal aš klystu. Kas čia bus, kas čia bus. Taip, nagų lakas. Man atrodo, tokia spalva aš turiu, jeigu neklystu. Nežinau, kokia čia ta spalva dabar. Nėra parašyta, bet tokia panašia spalva turiu. Iš Rimmel London 60 Seconds. Bet rožinė man spalva patinka. Tikrai jos man nebus per daug niekada. Visai neblogi lakai iš Rimmel šitos va 60 sekundžių. Gerai džiuva, gerai laiko. Na, tikrai esu patenkinta šios firmos lakais. Iš šitos linijos. Na ką, toliau. Čia irgi gal lakas ar kažkas toks burbulas jaučiasi. Ir kažkokia galvytė, kažkas čia bus. Nežinau. Kažkas tai tikrai bus, bet nežinau kas. Bet aš sakau, kažkas čia bus, kažkas čia bus. Oi, koks tai mielumas, koks mielumas, koks mielumas. PS, pas mūsų yra pirkti tos, PS, bet tokio, tos firmos pas mūsų yra pirkti. Bet aš nesu mačius tokio mielumo. Pažiūrėj, koks čia, koks mielumas. Rožinis tas burbuliukas, juodas dangtukas ir juodas kaspinukas, nušakės. Ir kas čia yra toksai? Primark Beauty, bet bandau atidaryti, nes nagų lakas, wow. Kvepia, ta prasme kvapas kaip nuo ir nagų lako, na bet koks fainumas, pažiūrėkit. Wow, super. Bijau ištepti kaspinuką. Nu, bet tai fainas, negaliu. Čia jau man daugiau kaip papuošalas gal. Na, nežinau, nusilakuosiu. Aš iš firmos PS nesu bandžius niekada, nesu šiaip nieko beveik pirkušas iš jos, bet labai įdomu bus išbandyti, nes pas mus tokių nėra gražumynų. Nėra. Ai, iš PS turiu aš purškiklį. Iš šios firmos aš turiu purškiklį valyti šepetėliams. Makijažo šepetėliams. Tai va. Fainas. Na ką, papuoš mano stalelį. Tikrai labai ačiū tokį, iš tokį mielą dalykiuką. Labai. Žiūrime toliau, kas liko. O liko penkios dar dovanėlės. O jau kiek daug turiu, atrodo. O dar penkios, na nežinau. Toliau mažiuką bandome traukti. Irgi čia kažkoks nagų lakas, man atrodo, bus ar kažkas tokio. Jau du nagų lakus, wow. Na, nagų lakai man patinka. Aha, nagų lakas iš Revlon. Kokia faina spalva, iš tikrųjų rudeninė tokia. Ir kokia čia ta spalva, net nežinau, ruda, pilka, žalumai, pilkuma. Wow, super. Spalva, tai neapsakysiu tos to spalvos, nežinau, kokia čia spalva. Žalumą, pilkumą, juodumą. Nežinau, kokia spalva. O vadinasi Jungle. 225. 225 Jungle. Iš Revlon. Color Stay. Rašo, kad ilgai išliekant nagų enamel. Wow. Fainutė spalvytė, nežinau. Matosi jums nelabai rudeninė spalvytė, tikrai. Rudeniui. Labai ačiū. Vau, wow, super. Labai ačiū už šį laką, super. Naudosiu. Naudosiu. Reiks gal šiandien rytoj nusilakuoti su šiuo laku. Labai noriu išbandyti, nes tokio nesu. Turiu iš Revlon 4, 4 ar 5 lakus, bet
būtent iš šios linijos Color State, tai nesu bandžius, neturiu. Todėl labai įdomu bus išbandyti iš tikrųjų. Na ką, imu čia dabar tokį kažkokį tais, va, pakelį. Plėšiam. Ir kažką matau. Kaukės, mano mylimiausias kaukės. Na, iš Montage Genies Travel Pamper Pack. Tiesiog, va, toksai, va, kaip sakant, kaip knygutė, čia daug, kaip sakant, suviniota šių kaukių, va. Atidarai kaip knygutė ir, va, kaukių. Kiek čia? Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši puslapiai kaukių. Prašau, super. Koks fainumas, tai ką aš jums parodysiu dabar. Tai čia ne vien kaukės, čia prašau. Čia yra body wash, kūno prausiklis, geras visam kūnui, kaip suprantu. Apelsino skonio, kvapo, kaip sakant, apelsininis. Toliau, kojų atgaiva, kojoms gaivint. Toliau, kaip sakant, nusilupama kaukė, nusilupama maskė, kur nusilupa, ta prasme, veidui atgaivinti. Su pomegrantais, dar čia, nu, su tais vaisiais, su granatom, va. Toliau, odos minkštintojas, kaip sakant, skin smoother, kad tada būt minkšta čia, su abrikosais, šveitiklis kažkoksai čia, va, bus šveitiklis. Čia toliau, plaukų, jėtau, čia kaukės visiems gyvenimo atvejams. Plaukams, va, prašau, yra ir... Ai, ir dar vienas kūno prausiklis. Taip, tai va, du kūno prausikliai, vienas ir du, va. Super. Visiems gyvenimo atvejams. Tikrai čia, va, ir viskas parašyta. Čia tikrai kaip travel pamper pack. Čia tikrai, va, kelioniai geresnio dalykų ir nereikia, jeigu kur keliaut, va, tų kaukių per akis užtenka. Ir praust, ir plaukams, ir veidui, ir tas eksfolijai, tas yra visas, kaip vadinasi, šveitiklis kūno, na, viskas, ko reikia. Na, tikrai labai ačiū šį, dar firma šį, man labai patinka tas šios firmos kaukės superinės. Aš tiesiog sakau, na ką, toliau žiūrim, kas čia. Kas čia, na nežinau, esu tokie patenkintais, neįsivaizduoju, čia bus koks tušas, manau. Tušas iš Manhattan. Aš jau nedainuot pradedu. Kur, volumen, kur, man patinka riečiantis ir ilginantis. Ir čia viskas, ko man reikia, ir riečiantis, ir ilginantis. Manhattan Amazing Curves. Riečiantis ir ilginantis, tokio nesuturėjusi ir spalva. Na, ta prasme, tušas juodas, bet spalva žalia, išpakavimas, na, super. Žalia su violetiniam rožiniam tom raidėm. Labai fainas. Nesu niekada bandžiusi tokio, kaip fainai bus išbandyti. Ir man atrodo, gal šepetėlis čia lenktas bus ar ką, kad čia kur bus. Nežinau. Šiaip, nu dabar čia užklijuota. Aha, va, teisingai rašo, va, kad šepetėlis bus lenktas. Toks šepetėlis. Tai nemanau, kad yra dabar reikalas čia atidaryti, nu. Nes jo, aš jo iš karto dabar nenoriu nuolot, nes turiu tušą dabar, kurį naudoju. Ir kam be reikalo atidaryti dabar, tai kol kas tegul būna jisai. Va. Labai ačiū, labai fainas tušiukas. Tušas. Oi. Na ką, toliau. Ir dvi paskutinės dovanėlės. Jėtų. Lūpų sviestas, na gerai, rudenį reikia lūpų sviestų, bet fainas toksai, man labai fainas. Taip natūraliai atrodo, original, ir čia tas įpakavimas, va toksai, čia toks fainutis. Na, dabar jo neišpakuosiu, nes lūpų sviestų šiaip aš turiu nemažai iš tikrųjų tų lūpų baterių, visų lūpų sviestų, lūpų balzamų tikrai turiu nemažai ir man jų užtenka.
Todėl aš jo, iš tikrųjų, manau, kad artimiausiu metu aš jo gal ir netidarysiu, gal žiemą. Čia toj paskaitysiu. Čia yra shea butter ir almond oil. Aha, su aliejumi yra riešutų tų, kaip čia vadinas, almond aliejumi ir, na, toks natūralus kažkoksai, atseit su minkštoms lūpoms. Na, nežinau, reikės išbandyti. Labai, labai ačiū. Na, na ir ką, ir paskutinė dovanėlė, ir maišelis tuščias. O kaip kvepia tas maišelis? Taip, švelniu kvapuku. Fainas. Na, maišelio tikrai neišmesiu, pasiliksiu jį kažką susidėsiu vien. Fainutis toksai rožinės spalvos. Nors ir šiek tiek apsilandęs, bet nieko. Kažką susidėsiu, rasiu ką susidėti. Na ir paskutinė kažkas barška, tai bet niekaip neatspėčiu, kas čia yra. Niekaip. Ir jau matau kraštelį, kas čia, bet dar negaliu atspėti, kas čia. Beauty formulas. Dar neatspėjau, kas čia bus. Stripsai. T3, žinau, kad T3 yra labai labai geras dalykas. T3. Aš anksčiau su T3 naudodavau, kai aš turėdavau spogelių, tai aš labai naudodavau tuos tokius kremukus, želes su T3, kad panaikintų man spogelius, tai man labai padėdavo su T3. O čia yra gilaus valymo nosės porų stripsai. Va, labai ačiū, man kaip tik reikia nosės poroms, labai liuks, labai liuks. Jo, netgi sūnui saudosiu galbūt išbandyti, nes jiem irgi reikėtų. Va, išėma inkštirus, atidaro poras, sutraukia poras, iš karto nuima ir purvą, ta prasme... Riebalus nuo odos, na super, super, labai įdomus, labai geras dalykas, aš manau. Na, man labai patinka šis dalykas, labai. Na ką, šiek tiek atidarysiu, pažiūrėsiu, kas čia, kaip čia, kas atrodo. Kiek čia jų yra, o, kaip fainai atrodo. Tokie, daug jų čia, 6. Man atrodo, kad net jie kvepia. Viskas taip kvepia, tokiu kvapu. Man atrodo, kad mano visas kambarys taip kvepia. Fainiai, va čia ši dalykiukai tokie, na. Fainiai. Ir čia su oda raminančiu Witch Hazel. Matote, With Skin Calming Witch Hazel. Va. Australiškas. Australijos gamybos, čia taip suprantu. Nesu, iš tikrųjų labai įdomu gauti priemonės, kurių nesu bandžiusi ir kurių neturėčiau aš galimybės čia įsigyti. Sakau. Na ką, esu be galo, be galo, be galo patenkinta. Be galo. Taigi, Ernesta, nežinau, kaip tau atsidėkoti. Už visas šias priemonės, šakės, Victoria's Secret, šiti, Soap and Glory, super, toks fainumas, rankos, šitaip kvepia rankos, neįsivaizduojat, ir iš karto švelnumą tokį duoda, aš negaliu. Tučinukas, knygutė, oi. Superiniai dalykai, jūs turbūt nusibodo į mane žiūrėti, kad aš čia taip mirštu visą, bet iš tikrųjų aš labai labai nuoširdžiai džiaugiuosi ir, na nežinau, aš tikiuosi, kad jūs džiaugiatės su manimi kartu. Tikrai esu be galo nuoširdžiai laiminga ir nežinau, čia tai mano tik antrasis va boksas, bet aš nežinau, tiesiog užsikrėčiau tą va boksų maniją, man tai patiko jos daryti, man patinka pačiai ruošti, pirkti ir žinoma gauti, pakuoti, spėlioti, kas bus ir panašiai. Na kągi, pamatėte mano šias va bokso, kaip sakant, visas tas dovanėlės. Ką, čia žiūri pilną popierių, eisiu viską tvarkyti, eisiu viską susidėti ir ką, ir važiuosiu į darbuką toliau. Na ką, tai turbūt šiam kartui ir pakaks, nes
Manau, kad ir taip nemažai daug minučių jau čia praėjo. Nenoriu jums per daug įkyrėti. Na kągi, iki pasimatymo, mėlyjei.